Sveiki, taigi praeitą kartą išgirdote ir susipažinote, kas yra dopingas. O dabar šiek tiek norėčiau papasakoti, ką jisai bloga daro organizmui ir ypač augančiam. Labiausiai ir plačiausiai žinomas ir lengviausiai prieinama tai yra anaboliniai steroidai. Ką jie daro? Suprantama, prisiskaitę visokiausių kulturistų forumų, jaunimas ir ypač augantis organizmas, ar ne, galvoja, išgersiu tabletę ir tapsiu raumeningas kaip Švarcnegeris. Nieko panašaus. Jeigu tu vartosi anabolinius steroidus, jis veiks tavo augimą. Kaip? Tu gali būti mažesnio ūgio, ar ne, nei tavo tėveliai. Kitas dalykas, tavo raumenynas jis taip nesivystys, nes be darbo sunkaus fizinio, raumenys iš niekur neišsipūs. Dar vienas dalykas, ypač mokiniams, jie gali trukdyti susikaupti mokslams ir būtent kenkti atminčiai ir veikti tavo psichinę sveikatą. Lietuva yra tokioje platumoje, ar ne, kad yra pastovi šalta ir labai daug sergamumo. Ir tikrai ir pas lengviausias dalykas yra nueiti vaistinę ir nusipirkti tą patį Teraflu arba Gripexą. Bet jis yra draudžiamas varžybų metu sportininkam. Kodėl? Todėl, kad jis yra įtrauktas į stimuliatorių klasę. Tai reiškia, kad suaktyvina tavo organizmą kovai. Atrodytų nuostabu. Tačiau tai gali kainuoti ir medalį, jeigu esi laimėjęs. Kaip tai įvyko 2002 metais Salt Lake City olimpinėse žaidynėse, kada kalnų slidininkas laimėjo bronzos medalį, bet jo organizme buvo rasta būtent šita draudžiama medžiaga. Todėl jis neteko pirmojo bronzos medalio, kuris buvo iškovotas Didžiosios Britanijos per ilgą laiką. Nereikia pavesti nei savęs, nei tavimi tikinčiais žmonėmis. Na, aš manau, kad jūs jau kaip ir susipažinote ir žinote, kad dopingas nėra gerai ir nereikia tikėti viskuo, kuom rašo anoniminiai komentatoriai visokiausiuose forumuose ir sportuoti švariai. O kylant klausimams, tikrai drąsiai galite kreiptis į Lietuvos antidopingo agentūrą.